1870 metais, seniai, beveik prieš 150 metų, Modestas pirmą kartą susitiko su Viktoru. Atsiprašau, Modestas Mussorgskis, talentingas, labai savotiškas rusų kompozitorius, Peterburge susipažino su Viktoru Hartmannu, dailininku, architektu. Dabar turbūt sakytume dizaineriu. Hartmannas buvo ką tik grįžęs iš 4 metus trukusios kelionės po Europą, kupinas įspūdžių, naujų kūrybinių idėjų ir labai bendravo, dalinosi savo įspūdžiais ir abu menininkai tapo gerais bičiuliais, tikrais draugais. Deja, neilga. Vos po 3 metų Hartmannas netikėtai staiga mirė, o jo draugai surinko bemaž 400 jo darbų, piešinių, akvarelių, architektūrinių projektų, eskizų, teatro, dekoracijoms, kostiumams ir Peterburgo imperatoriškoje menų akademijoje surengė didžiulę parodą. Mussorgskį taip paveikė draugo netektis, kad jis vėl ir vėl grįždavo į parodą, eidavo nuo vieno paveikslo prie kito, nuo vieno prie kito ir jo galvoje ėmė skambėti muzika. Pradžioje pavienės muzikinės temos, o po to gana atskiri muzikiniai paveikslėliai. Hartmannas tiesiog sklando, tvyro ore iš manęs, jo garsai, mintis, aš ryju, strinkstu ir vėl ryju ryte, visą tai ranka vos spėjus krebenti mūsų ant popieriaus. Taip norisi suspėti viską teisingai užrašyti. O intermedijas promenadose. Ten manosi ir mano fizionomija. Ten aš vaikštau po parodą. Ir štai 1874 metų birželio mėnesį vos per 3 savaitės Mussorgskis užrašo visą fortepijoninį ciklą suitą parodos paveikslėlį. Vėliau daugelis kompozitorių nuo Rimskio Korsakovo iki Ravelio ir net rolo muzikantas Eversonas perrašė Mussorgskio muziką įvairiems instrumentams, ansambliams, netgi orkestrams. Šiandieną mes girdėsime amerikiečių kompozitoriaus Roberto Pattersono aranžuotę styginių kvintetui. Pirmas smuikas, antras smuikas, altas, violončelė, kontrabosas. Pirmas paveikslas, gnomas, nykštukas, gal žaisliukas po kalėdų eglutės, gal spragtukas ir iš tam skriaudot. Mažas, keistas žmogeliukas, kreivomis kojytėmis, raudonomis kelnėmis, sparsiomis sakytėmis, jis labai landus, net įkyrus. Viskas, viskas jam įdomu. Thank you.
itališką. Senovinė pilis fantastiškas. Pasakiškas statinys. Jis galėjo būti pastatytas bet kur. Ir Rusijoje, ir Europoje, ir Arabijoje, ar net Indijoje. Ten yra ir viduramžių muzikantas, tubadūras, ir iš kažkur atklydės trauklydės. O kiek ten visokiausių plokštelių? Tu, langelių. Ir už kiekvieno kažkas gyvena. Už kiekvieno yra paslaptis, stebuklas. Atrodo, įeitų į tą pastatą ir pasiklystų visam likusiam gyvenimui. Thank you.
Thank you.
įkvėpdavo ir kitus menininkus. Ir štai, žinomas choreografas Petipa paprašė jo nupiešti eskizus kostiumams baletui didžiajame teatre. Spektaklyje buvo scena, kurioje šoko mažosios baleto mokyklos auklėtinės. Hartmano fantazija pavertė jas kanarėlėmis, viščiukais, o kai kurias įkišo į didžiulius kiaušinių lėkštus. Ir taip gimė linksmas, neišsiritus viščiukų baletas. Taip ir matau, visa scena pilna nepaldomų geltonsnapių. Thank you.
keisčiausių kalbų, kiek visokiausių gandų. O jūs girdėjote, šanodų į karvę vakar pabėgo? Ne, tai buvo užvod ir dabar jie mūsų rado. O štai ponia Mari, aną savaitę susistatė porcelianinius dantis, o pono Žako nuošins, kaip visada, mėlina, kaip paklažanas. Ei, visko ir neišpasakosi. Reikia iškelti aukštai vilties žibintą.
ir nusileisti į senovinės romėnų katakombas, nusileisti į šių galvas, pasimersti prieš kryžių. Tik tada gali rasti nusiraminimą ir susitaikyti su tuo, kas neišvengia. Ir prasmingų gyvenimo džiaugsmų.